Sveiki, šiandien šnekėsim apie geležinių gaminių ornamentavimą. Aš jūs supažindinsiu su kiekviena mūsų pagaminto gaminio sritimi, kaip jie galima ornamentuoti. Kadangi mes padarėm daug gaminių, jie gali būti paprasti, bet jie gali būti ir padailinti, pagražinti. Tai aš jūs supažindinsiu su tuo, kaip juos galima pasidaryti gražesnius. Pagrindinės bus 3 grupės. Tai bus vinių arba kniedžių galvutės. Jos gali būti dekoratyvios. Jos galima prikalti sieną, gražią lentą, prikalti vyrius gražiom vinutėm. Žodžiu, kad vinis turėtų gražią dekoratyvinę galvutę. Antra dalis būtų skirta daugiausiai rankenom, tom dalim, už kurių mes laikomės. Taigi apie jų gamybą, kaip jas galima pasigaminti susukant. Susukant aplink savo ašį, tordiruojant, kitaip sakant, toks terminas. Iš juostos arba iš kvadratinio strypo. Ir trečia dalis vyriams arba visokiausiems apkalams, pagražinimo detalėms, sutvirtinimo, kad jos būtų gražios, ne tik kad skarda sulenkta ar juosta uždėta. Parodysiu, kaip galima prakirsti, suraityti, kad gražiai atrodytų galai arba šonai. Naudosime šios įrankius, tai plaktuką, priekalą, reples, žaizdrą ir kirstuką. Vinį darysim iš strypelio, kad jo galvutė gautųsi masyvesnė, kad joje galima būtų palikti žymes, ornamentą padaryti. Rankeną rodysiu, kaip iš juostos galima, kaip iš kvadratinio strypo galima. Pagražinimus, iškirtimus, tai jos rodysiu iš juostos, kaip galima būtų padaryti. Taigi, gaminsime vinis iš strypelio. Strypelį nutemsim, padarysim vinuko tą įkalamąją dalį, bet galvutę neužkalsim iki galo, nesuplokštinsim taip kaip įprasto vinuko, bet paliksim masyvesnę, kad joje galima būtų iškalti ornamentą. Palikti žymes, kurios geometriškos būtų, atrodytų vinukas gražiai. Tordiravimą, sukimą rodysiu iš kvadratinio strypo ir juostos. Kaip vienas susukant atrodo ir kaip kitas susukant atrodo. Ir trečia dalis tai bus vyriai, sakykime, dekoratyviniai arba dekoratyviniai apkaustai, kažkokie dekoratyviniai elementai, kurie kiauraraščiai būtų. Tai pagrinde bus prakertama šonai arba prakertamas centras ir jie atlenkiami, taip kaip imituojant augalinį motyvą. Kišu žaizdrą vinio parašą, strypelis 10 mm, jį atitempsiu galą į vinių lentą, užkalsiu truputį galvutę, susodinsiu, kad jinai suresnė pasidarytų, tada jau ornamentuosiu. Traukiu lauk, formuoju vinies smailėje dalį. Pasižiūriu, ar lenda. Dar truputį nelenda. Dar pakalo. Taip, gerai. Dabar su kirstuku prakertu. Ne iki galo, kad vinis liktų ant strypelio, užlenkiu, kišu į žaizdrą. Traukiu lauk, kišu į vinių lentą ir šiek tiek formuoju galvutę susodindamas. Labai nedaug. Išimu lauk vinį, šiek tiek pasodinta galvutė, dabar aš ją formuoju kvadratinę. Vėl kišu atgal į vinių lentą, dar pakalu iš viršaus, imu
kaltą, su juo padarau žymės. Štai turim tokią galvutę. Traukiu lauk, vėl formuoju šiek tiek pasodintą galvutę į kvadratą. Ir formuoju keturšlaitę galvutę, mušdamas iš visų 4 pusių. Pravėso, dar kišu dabar jau galvutę į žaizdrą, traukiu lauk vėl ir vėl formuoju keturšlaitę galvutę. Ištraukiu lauk, paformuoju keturkampį. Vėl kišu į vinių lentą, dar kartą pakartotinai keturšlaitę galvutę. Štai dar vienas tipas, kaip gali atrodyti dekoratyvinė vinuko galvutė. Štai yra 2 skirtingi tipai dekoratyvinių vinučių. Vienos galvutė yra su kirstuku pagaminta, įkirsta tokia kryžiukas, o kita yra irgi kaip kryžiukas, bet ir keturšlaitė. Aštrios briaunos, suformuotos plaktuko pagalba, kalant iš 4 pusių. O čia suformuota kalant iš viršaus su kirstuku. Gali būti ornamentas, nebūtinai kryželis, gali būti visai kitoks, kaip jums ateis į galvą mintis. Dabar aš jums rodysiu, kaip pasidaryti tordiruotą suktą detalę. Imsim stripelį 14 kvadratą, dėsim į žaizdrą, įkaitinsiu ir suksiu aplink savo ašį. Ir jisai gausis susisuktas. Jisai gali būti tiesiog toks kvadratas susuktas, gali būti su kirstuku įkirsti per visą ilgį grioveliai. Susukus jisai gauna tada šešėlį ir tampa išraiškingesniu. Tai dedu į žaizdrą, kaitint ir suku. Traukiu lauk ir ant plokštumų su kirstuku padarau griovelius. Įkertu tokį kaip ornamentą būsimą, kad būtų išraiškingesnis tas tordiravimas. Griovelis. Kad jisai skirtų tą stripelio plotą į 2 maždaug vienodas dalis. Taip, ir dedu kaitint ir šitą vietą suksiu ir matysit, kaip atrodo. Traukiu lauk, imu antras replės, su kuriom laikysiu ir suksiu. Taigi,
susuktas tordiruotas strypelis su grioveliu. Jis gaunasi išraiškingas ir netgi kaip ir įgilintas dėl to griovelio. Susuksiu viršutinę dar dalį. Traukiu lauk ir toliau suku kitą dalį. Per vieną kartą tokį ilgą gal nepavyks susukti, truputį patiesinam, dedam dar kaitint vidurinę dalį, nes kraštas susisuko. Susisuka lengviau ten, kur yra labiau įkaitę, o kur netaip įkaitę, ten lėčiau sukasi. Tai reikia maždaug vienodai įkaitint, arba ten, kur nesusisuko, tada vėliau įkaitint tą vietą ir tą vietą tik sukt. Taip, įkaito centrinė dalis, labiausiai jinai ir susisuks. Taip, susukom dabar per visą ilgį, maždaug vienodai. Taip, štai yra tordiravimas. Jį galima taikyti rankenėlių, rankenų gamybai, papuošimuose kažkokiuose. Tordiravimas ir sukimas rankenam ar kitiem panašiem dalykam galimas ne tik iš strypo kvadratinio ar daugiakampio, bet galimas ir iš juostos. Aš jums parodysiu, kaip juostą galima paruošti, susukti, kad jinai irgi gražiai atrodytų jūsų buityje. Taigi dedu šią juostą 20x4 į žaizdrą, šiek tiek pakalsiu galus ir ją susuksiu. Traukiu juostą, ją ant driaunų šiek tiek pasodinu, kad būtų ne tik iš parduotuvės ištraukta, bet gyva tokia. Dedu į replės ir suku. Taip, galima tiek palikti, galima dar labiau ją susukti. 360 laipsnių apsukta, dabar aš jums parodysiu dar tankiau apsukta, kad būtų. Suku dar tankiau. Dabar patiesinu, nes šiek tiek susisuko kreivai. Taip, yra susuktas gaminys, tankiai, gaunasi iš toli žiūrint kaip tokie rombeliai. Taip, kad jisai būtų atskira detalė, mokomoji, aš jį nukirsiu. Yra vienas tordiravimo būdas ir yra kitas tordiravimo būdas. Vienas, aišku, suktas į vieną pusę, kitas į kitą, bet galima ir vieną ir kitą sukti į kurią norit pusę. Va, skirtumas jau matosi. Rodysiu dabar, kaip iš juostos galima daryti kiauraraštį ornamentą. Ją su kirstuku iškirtant dalimis, atlenkiant jas, tokias sraigeles, formuojant uodegėlės visokiausias ir ant paviršiaus geometrinį ar augalinį, jeigu turit kažkokius tai specifinius štampus, motyvą, pagražinant patį paviršių. Taigi kišu į žaizdrą, nusmailinu, patį galą prakertu ir susuku galus, parodant, kaip galima į dvi dalis sraigelės padaryti. Taip, pradžioj nusmailinsiu patį galą ir jį tada skelsiu į dvi dalis.
Taip, nusmailinau, dabar imu kirstuką ir su juo kirtu į dvi dalis. Kad nesugadint įrankių, pasidedu minkštesnį geležį po apačią ir toliau iškirtinėju. Šiek tiek prasikirto, dar dedu į žaizdrą, įkaitinu ir iškirtu iki tiek, kiek įkirtau. Toliau kirtu į kitos vietos, kur įkirsta. Perkirtau per pusę, dabar vieną ir kitą galą užlenkinėju. Pradedu vieną. Taigi, yra dvi dalis, dabar šią dar labiau suriesiu pakaitinės ir viskas, bus šita vieta padaryta. Taip, toliau raitau kiekvieną galą. Taip, tai čia va, prakertant ir iš jo įskeliant dvi dalis ir sukant į šonus. Taip galima formuoti galą. Dabar parodysiu, kaip galima ornamentuoti paviršių, lygiai su to pačiu kaltu. Galima ornamentuoti įvairias geometrinės figūras. Kvadratus, rombus, visokius kryžiukus, viską. Įkaitinat paviršių ir kol jisai karštas, ornamentuoti. Palei pakraščius padarysiu įkirtimus. Ir rombais tokiais. Na štai, gaminys atrodo žymiai gyviau ir atrodo išbaigtumas, negu kad paprasta juosta, iš jos ten suraitant ar dar kažką padarant. Tai galimi ir tokie ornamentavimo būdai, paviršiaus ornamentavimas. Taip, nukertu irgi kaip pavyzdį, atkirtu jį nuo toliau galima kada nors panaudoti ruošinio. Tai yra detalė, kaip galima ornamentuoti vyrius, visokius apkaustus, tvirtinimo, visokios detalės. Vienas iš būdų. Šiandien aš parodžiau, kaip galima pasigaminti gražias kalviškas detalės, kalviškus gaminius, pagražinant ornamentais, susukimais, įkirtimais. Gamindami patys savo reikiamus gaminius, jūs taip pat galit pasigaminti juos gražiai, taip kaip parodžiau, naudodami šituos principus, vystydami juos toliau. Kviečiu jūs pasigaminti gražų savo gaminį. Ar tai bus rankinėlė, ar tai bus vinukas, ar tai bus koks vyris.
bet kad į jį įdėtumėt ne tik išmonės kaip pagaminti, bet ir meno, kad jisai būtų gražus.